Vieną kartą Skaistė ir Benas išbėgo į laukelį pasilakstyti. Sutiko mažą, mielą šuniuką ir sako: aš taip jo norėčiau, man jis toks mielas, sako Skaistė. Aš taip pat, galvoja Benas. Mums reikėtų tėvus kažkaip pasakyti, kad jie mums leistų šuniuką. Ir jie bėgo į namus skubiai. Ir jie abudu tada jau kuria planą, kaip gauti šuniuką. Išmoko eilėraštį. Mažušiukas, mielas mano šuniučiukas. Ir draugas jis yra visada šalia manęs. Išmokino Beną tada jie. Tvarkėsi namus ir kepė sausainius, tatučių formos. Ir Skaistė išlojo, Benas nešė jai. Benas kažką taip susikaupęs rašė, o Skaistė uždėjo pėdušių formos atspaudą, kad būtų teisingai, kad būtų rimta. Tada jie nupiešė, kokio jie nori šuniuko ir paliko ant stalo tėvams pasirašyti. Tada jie visi taip skaniai vakariavo. Viską suvalgė. Ir mama sakė: kelkis Skaistė, man labai patiko jūsų pasirašytas dokumentas. Ir todėl mes turėsim šuniuko priegada. Išsirinkti šuniuko. Ir tada tėtis sakė: metas keltis, važiuosim į šuniuko prieglaudą. Ir jie bėgo ruoštis, taip norėjo šuniuko. Atvyko į šuniuko prieglaudą. Rado mielą mažą šuniuką ir tokį žaismingą ir linksmą. Ir tada sako: šis esą šuniukas toks žaismingas ir geras. Jo vardas esą Aukselis. Su juo lakstydavo, taškydavosi. Taip mylėdavo, su juo užmigdavo, apsikabindavo. Jis labai mielas. Koks melučiai, kad pabaiga. Vieną kartą gyveno Fiksė ir Miksė. Ir jie tokios buvo geros draugės, nes visada suspalvindama ir žaidė, lakstė. Ir supasė jos, visur tai lakstė, tan. Bet vieną kartą ji Fiksė pamatė, kad kažką jau turi su tais ratais ir sako: kas čia, mano naujas tėtis, noriu išmokinsiu. Taip. Ir mokino, bet ir taip jo, iki uogelės. Ir ups. Ir jį mokino ją, nes taip norėjo išmokti labai. Ir sakė, ką reikia daryti. Vairas tiesiai lysvą laminam. Ir iki vavaris išvažiavo. Ir netgi užšoko ant akmenio, nes buvo nukito. Ir vos spėjo nušokti, bet vis tiek lipo. Tai naktį jau važiavo, tai ten. Kitą dieną ji nuvažiavo ir ji taip džiaugiasi, kad važiavo visur. Sako, kokia telefonėlė, aš taip tavim džiaugiuosi.
Tada abi galėjo pasidžiaugti. Ir sako, aš norėčiau nuvažiuoti su tavim pa restoraną. Ir jos važiuoja visur. Ir turėjo savo geriausią draugę Piksę. Ir jos drugelius gaudo ir su savo pusseserė važiavo. Ir kelionės važiavo ir tėvai taip džiaugiasi ir mokino savo mažąją sesutę. Visur važiavo pabaiga. Vieną kartą gyveno mergaitė, ji kanda obelį ir pamatė, kad jai iškito dantukas. Ir tada apžiūrėjo, ar švarus, bet švarus buvo ir ėjo rašyti bei laiškelio. Parašė, ėjo miegoti. O tada pasirodė danguje debesingas blizgutis. Ir tada pasirodė fėja. Skido paims dantuką. Ir tada jis skido. Ir paėmė dantuką. Panikėlį padėjo po pagalvę. Ir tada skido virš kalnų ir pamatė, kad jau šalia savo pilies. Ir tada visiems papasakojo visiems istoriją. Visi taip džiaugiasi, o pas ją atėšęs dar diena buvo. Ir įsikėlė ir pamatė pinigėlį. Ir tada suprato, kad pas ją buvo dantukų fėja. Pabaiga.